Kultūra. Liaudiškos muzikos kapela Linksmuolė vis džiugina savo pasiekimais. Šį kartą mūsų muzikantai puikiai pasirodė Respublikinėme festivalyje. Visai neseniai liaudiškos muzikos kapela Linksmuolė dalyvavo LRT kanalo projekte Duokim garo ir visaginiečiai aktyviai balsavo už mūsiškius. Ir štai vėl sėkmė. Lapkričio 13 dieną Utenoje vyko liaudiškų kapelų Respublikinis festivalis Linksmoji armonika 2011, kuriame dalyvavo kolektyvai iš Biržų, Pasvalio, Anykščių, Birštono, Kėdainių, Utenos ir Visagino. 7 kapelos varžėsi dėl pagrindinio žiūrovų simpatijų prizo. Visi kolektyvai parengė puikias programas, tačiau Visagino kapela sugebėjo užkariauti publiką optimizmu ir energija, pelnydama audringas ovacijas. Pagal žiūrovų balsavimų rezultatus kapela Linksmuolė buvo pripažinta geriausia. Kolektyvo muzikantai iškovojo pirmąją vietą bei piniginį prizą. Sveikiname Visagino muzikantus bei linkime ir ateityje džiuginti savo kūrybą liaudiškos muzikos gerbėjus.